Tikrai taip. Na, pirmiausia, jeigu kalbant apie patį faktą, tai 2014 metais buvo vyriausybės nutarimas 370.8.3 punktas taip ir sakė, kad bent vienais iš paskutinių paeiliui einančių metų priimta ne mažiau kaip 300 gimdymų arba atstumas iki kitos artimiausios asmens sveikatos priežiūros įstaigos teikiančios stacionarines akušerines paslaugas turi būti didesnis negu 50 km. Taigi, kai užsidarė Kelmės akušerijos skyrius, užsidarė Jurbarkas, užsidarė Kėdainiai, mūsų atstumas iki Tauragės ir iki Kauno miesto gimdymo namų tapo gerokai didesnis. Šitoje vietoje mes turėjome atstovėti ir turėjome tapti ta regioninė ligoninė, kuri gali teikti paslaugas ir toliau. Na, čia taip pat aš padariau nemažą analizę viso to, kas vyko tuo metu, kada Lietuvoje buvo uždarinėjami skyriai. Tai kalbant apie Raseinių ligoninę, nuo 2019 metų gimdymų skaičius tikrai nesiekė 300 ir 19 metais jis sudarė 278, 20 259 gimdymus, 221 metais buvo 251 gimdymas. Nu, atrodo, trūko tik tos kruopelytės iki tų 300. Ir čia vėl klausimas, ar mūsų ligoninė dirbo vadybiškai, ar jie atliko visus savo namų darbus ramiai ir šiandien galėtų pasakyti, taip, mes padarėm viską, kad mes turėtumėm tuos 300 gimdymų. Tai tarkim, ar buvo organizuojamos nėščiosiom pamokėlės, ar buvo pristatomas skyrius, ar buvo pati dabar visi mes esam viešoje erdvėje, ar ne? Kalbam apie jauno amžiaus moteris, kurios tikrai domisi, kur jos nori gimdyti, jos renkasi. Ir ar ligoninė, turėdama savo Facebook tinklapį, tikrai padarė viską, kad ta sklaida, tas gražus gimdymo akušerinis skyrius iš tikrųjų jis būtų tinkamai pristatytas?